Sveiki, mėly sporto draugai. Šiandien atliksime trumputę aerobinę dalį iš vieno pratimo. Bėgimas vietoje, rankutės tarsi šokinėtume šokinėje. Antroje dalyje viso kūno tonizavimas. Atliksime super pratimo lentą. Taigi žygiuojame. Įžanga visada nuo mažiausio pratimo, nuo paprasčiausio. Dar šiek tiek einam. Sukam rankas tarsi šokinė. Visada šypsomės. Klausom muziką ritmą. Džiaugiamės, kad jisai. Kvėpuojam dalia. Štai, liko tik 15 sekundžių. Dar šiek tiek, ką per sunku. Nedirbkite rankomis ir baigite. Liko 7. Dar šiek tiek, 4, 3, 2, žygiuojam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Dar vienas. Iškvepiam. Uhu! Pasiduojam. Susitinkam. Antroje dalyje. Ieškom kilmės. Taigi, pratimų kompleksas lenta. Atsiklaupiame. Ieškome. Pradedame rankutes pirmyn. Pasipatoginam, stovim. Tik tai laiko, viršutinė lenta. Jau čia dirba visas kūnelis. Tonizuojasi plaštakos, riešai, alkūnės, rankos, visas kūnas. Dar 8 taktai. 8, 6, 4, 2. Dar įstrižaidę. Vienas. 2, 3, 4 laiko. 4, 3, 2. Įstrižainę. 1, 2, 3, 4 laiko. 1, 2, 3. Dar du rateliai. 1, 2, 3, 4 laiko. Ir dar 1, 1, 2, 3, 4 dar laiko. Leidžiamės žemą lentą. Į vieną, už tai, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni ir aštuoni, pauzę laiko, keturi, trys, du, vienas, dar vieną kelienuką, antrą, įsitiesiam, įkvepiam, lentėmės, pasiekiam, op, duvenu, kad kiek gali pirmi. Smakra, kiek gali atgal. Užsilaikom. Pausė. Į kitą pusyje. Rankau kuriliuką. Vėduoklė iš rankos. Vėduoklė. Mankština visada ir pirštukus. Mankština pirštukus. Sleidžiam. 4, 3, 2. Grįžtam į kada. Iškėdam. Dabar. Iškvėpam. Ar vienas. Iškvėpam. Dabar rankutės lenta. Taip, kad visi iš jogos. Stumėm ir pastumt. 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 Pauzė už laiko. Smakras į vidų. Rankutė. 4, 3, 2. Pastumt. Pastumt. Pastumt, pastumt, prisitraukiam, žygiuojam rankom, dar arčiau, pasilėkimą žinyn. Geriausias pratimas nuo visų ribų. Grįžtam, įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam, iškvepiam. Linkiu saugaus, efektyvaus ir linksmo sportavimo. Iki!